Resai, ką matai? 2-8-0. Nedašauni? Aš dašauniu, šalpo į priekį tu. Mes sakau, jo nedašauni, aš tai dašauniu. Kur tu matai čia? Va, žiūrėjau, 2 minutės. Gražaliukai. Oi. Oi, ne ta, atsidariu netyčia snikerius. Matai? Matau. Du yra, du tikrai yra, priešas du. Vietiniai! Už nugaros, pirmas už nugaros. Esu dėžė, patrauk kranką nuo ginklo. Ginklas. Parodom daktarą jūsų. Gerai, išteks. Galite daryti. Gerai, gerai, daktarėlė, gerai. Aš su daktaru. Padėk tą dėžę, padėk. Atsitrauk. Dėžiai daktarą, medikamentą. Atsitrauk. Kom nugirdė, daktarėlį? Nekom nenugirdėm, vitaminų davėm. Jau išvaliojau. Jo! Vardą! Nu! Pasidarėk su vietinis, gal žino, kur mūsų šaunių dažė vienas. Leisk, kad sugert. Gerai, vieną, žiūrėkit, vieną. Va, kuris atsigert nori. Pasakykit jiems sausų šiknų. Kol nepašnekėsiu su vadu, nieko nesakysiu. Gerai, žiūrėkit. Du. Norėjau aš jums vieną blindos granatą padovanoti. Kad jūs tokie nedraugiški vamžiai įsisnūkį badote, tai neduosiu. Resai! Po dešinę tau, pro praėjimą! Tenai! Matai juda! Šitą, tu įsitikinęs, kad su jūsų vadu pasišnekėti negalima. Aš turiu informacijos, kur jam reikalinga. Aš neįgaliotas atsakyti šitą klausimą. O tu susisiekt gal galėtum? Vadas, su jumis nori kalbėti miesto gyventojai. Ar yra galimybės pasikalbėti? Judam, polimas! Judam, čia! Suprasta. Sakė ateiti vadas už pusę valandos, tada galės su jumis pasikalbėti. Aš parodysiu, jis mane nušaus. Ne. Čia draugai. Aš manau, kad jums informacija reikalinga maždaug dabar. Ką pulins? Sakai, pusvalandžio nėra. Arba mes išeinam. Arba mes esam kitą minos vaidį. Tada pusvalandžio jis ateina. Vadas, miesto gyventojai pateikė įrodymų, kad turi granatsvedžio minų. Kaip supratot? Taip. Mina. Vadim.
turim. Supratau, laukiam. Tu ateis darybininkas, laukiam. Koltų ir gerų žodžių visą laiką pasieksi, daugiau negu vien gerų žodžių. Kaip tai šaudo, aš mačiau, bet pirmą kartą matau, kaip tai atrodo. Jisai čia uždega. Uždega, krenta ant strypo. Ta prasme, krenta ant strypo, strypas įkaitęs, uždega paraką, parakas išdega. Jis pjauna. Ką? Nežinau. Ta vėlės, žinau. Mes jau nesakom. Jeigu reikia, galvas parnešim. Ai, dar turiu žvalgybinės informacijas nuo žalių žmogeliukų jums. Klausiau, ką perdo, sakė, liepia pasiduot geruoju arba šikna, tai nežinau, čia taip pat linksmina jūs. Ateis vado derybininkas su juo ir jam galėsime. Bendraukit su juo tada. Ir net įdomu, už kiek tą informaciją parduot galima. Nežinau, tai svarbu ar ne, bet užtulėti praeitų. Jeigu pusė tūkstančio, kažkai pats. Kas ten daro, sakėlis? Yra vien talingas. Tai niekas neišūko jį. Kur mes sustojim, taigi jiems mūsų reikia. Linga, pataisu. Nereikia mūsų. Nereikia, nei tu minos, taigi niekas mano. Pažaliūs irgi vandžių mačiau. Gubu. Pažaliūs irgi vandžių mačiau. Au, skeptikai. A? Atei. Mane atsiuntė vietoj vado. Nu tai kad tu ne vadas, tu daktaras, aš ją pažįstu. Nu tai dėl to jį negaila mane. Daktarą targi po kairę priežasį. Tai atei, ką jau čia? Jėgi bijai. Aš tai bijau, prieikit arčiau. Tai tiek to, nereikia man jūsų. Mums labai. Geros dienos, vyrai. Ja! Kaip ir dėlas su savo. Kaip? Šita. Aš vadui nunešu, parodau, nes jis manęs neįleidž pačio. Čia pas mus grybatoje miške buvo. Kas kvietė Dakarą, kas kvietė Dakarą, prasau. Sakė, pavėlės apintinė tokių. Tai jeigu kam bus įdomu, ateikit, pasišnekėsim. Gerai, judėkit, čia pas mūsų truputį samišis toksai, paskubėkit tada, mums reikia vidui bazai. Gerai, ačiū. Va, na, atvėsia nusavę. Bonusų spanėtas. Kamaus. Kur pirkiai? Kur pirkiai?